Daktaro Martino Liuterio mažasis katekizmas. Pirmasis priedas. Maldos. Kaip kiekvienas šeimos tėvas turi mokyti melstis savo šeimyną ryte ir vakare. Vakaro malda. Vakare eidamas ilsėtis, persižegnok šventu kryžimi, sakydamas: vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Tada klūpėdamas ar stovėdamas, sukalbėk tikėjimo išpažinimą ir viešpaties maldą Tėve mūsų. Po to gali melstis taip: dėkoju tau, mano dangiškasis Tėve, per tavo mieląjį Sūnų Jėzų Kristų, kad mane šiandien maloniai apsaugojai ir prašau tave. Atleisk man visas mano nuodėmes ir ką aš neteisiai padariau. Ir apsaugok mane šią naktį. Pavedu save, savo kūną ir sielą ir viską į tavo rankas. Tavo šventasis angelas tesie su manimi, kad piktasis priešas neturėtų jokios galios prieš mane. Amen. Tada gali eiti ramiai ilsėtis.